sekančių metų projektų Lietuvos energetinės nepriklausomybės, kurie turi būti baigti. Dėl to metam baigiantis norėjau pasižiūrėti, kaip vyksta statybos. Įsitikinau, kad darbai kontroliuojami, viskas vyksta pagal planą ir užtikrinau, kad tą tempą reikia laikyti ir toliau, kad šie projektai būtų padaryti taip, kaip numatyta sekančių metų pabaigoje. Tiek lietuviai, tiek lenkai viską vykdo pagal planą, labai gerai bendradarbiauja ir šį projektą reikia pavadinti vienu sėkmingiausių mūsų ir Lenkijos bendradarbiavimu, kuris, tikiuosi, nebus paskutinis ir parodys, kaip mes galime gerai kartu dirbti. Pačio projekto atlikta jau yra daugiau negu 50%. Taip kad kitų metų pabaigoje šis projektas bus užbaigtas laiku. Turime patikimus rangovus, kurie yra numatę, kaip jie elgsis ir žiemos laikotarpiu, taip kad oro sąlygos neturėtų sutrukdyti. Projekto vertė 1,2 milijardo litų. Ir tai yra didelis iššūkis pagal vertę suvaldyti tiek finansiškai, tiek technologiškai patį projektą. Ir šiam projektui bendradarbiavim su didžiausiais bankais. Jeigu galvotume, kad nesugebėsime, tikrai čia nebūtume ir su jumis nekalbėtume. Tikrai tikim ir esam užtikrinti, kad susitvarkysim. Ir viskas priklauso nuo to, kaip komanda dirbs. O komanda yra stipri, žibakis, kaip tikrai padarysim. Ačiū labai. Dar sakykite, kokių šalių piliečiai darbuojasi iš tom objekte? Aišku, aš dabar taip tiksliai sąrašo nepasakysiu, bet tikrai žinau, beidamas kalbėjau su švedais, vokiečiais, lietuviai tai kas be ko. Iš Indijos netgi turim specialistų.